Žinoma, kai rungtynės išplėšėm tašką per pridėtą laiką, sakykime, tai jau mes tie, kurie baigėm, tai geresnė nuotaika. Bet jeigu žiūrėt rungtynės atgal, manau, tiesiog turėjom geresnių momentų, turėjom daugiau vietų sužaisti šalčiau, priimti geresnius sprendimus, ypač prie varžovų vartų ir, manau, galėjo viskas šiek tiek turėjo kitaip pakrypti, kad nebūtume besivenčio vaidmenį ir, sakykime, lauktume tokio pendelio kažkokį mūsų vartus. Tai aš matyčiau iš tos, bet komandai, ypač dabar žinom, kur toliau dalyvausim, tai tai, ką darė iki pat galo ir tikėjom, ir buvo charakteris rodomas, tai buvo labai svarbus dalykai man pamatyti ir kaip treneriui, ir mums patiems esam kaip komandai, kad kokiam esam nusiteikime ir su kokiam visam komandiniai kokio atmosfero išvažiavom į konferencijų lygą. Treneri, buvo tokia tikrai eksperimentinė trijų vidurio gynėjų grandis, Karolis Šilkaitis, na, bent jau man neteko matyti vidurio gynėjų niekad žaidžiančio Pijui Nainiui, tai turbūt buvo tokios reikšmingiausios minutės jo jaunoje karjeroje. Kaip galite pakomentuoti jų pasirodymus šiandien? Neįprasta buvo mūsų sudėtis, sakykime, iš netekčių kitų atvejų taip gal nebūtų. Bet kai rungtynės prasideda, aš manau, pradžioj tik būna ant popieriaus viskas, o kai rungtynės prasideda, tai žaidimas vyksta, jie žino, ką daryti ir puikiai tvarkėsi su užduotim, tiek Karolis, jam iš visais, manau, vienas iš universaliausių žaidėjų, su kuria tekė dirbti, tai tą mes matom, rungtynių metu gali pakeisti vieną, dvi, tris pozicijas ir tame nemato vargo, tai manau, tas jam netrukdo ir šioje pozicijoje jisai puikiai su savo užduotim susitvarkė, o Pijus, sakykime taip, nu, tikrai atsakingose rungtynėse pradėjo ir nu, buvo jo puikus indėlis į komandos visą žaidimą, keitimas irgi buvo tiesiog keitimas taktinės schemos, tai nebuvo kažkokio, kad jis blogai kažką padarė, aš manau, puikiose rungtynėse irgi. Trenerį metėte taip pat į kovo pakeitimo du jaunus futbolininkus iš Nigerijos. Na, turbūt tie, kas galbūt mažiau A lygą seka, galbūt ir nusteptų, kodėl būtent jie tik pastaruoju metu metami į kovą, nes iš to, kaip jie atrodo per tas minutes, kurias jiems suteikėt, na, turbūt tikrai gali atrodyti keista, kad jie sezono pradžioje iš vis beveik nerungtyniaudavo. Tai čia yra vidiniai dalykai, kur, sakykime, kažkoks vyksta procesas, ar kažkas buvo traumuotas, ar kažkas kitur buvo auginamas, tai ateina laikas ir tie žaidėjai gauna ir savo minučių ir progą parodyti tai, ką gali. Ir dabar prie tokios mūsų situacijos, tam traumų, kurios turim, tai kada, jeigu ne dabar, tai dabar metas jam ir ypač parodyti save iš gerosios pusės ir prisidėti prie komandos. Tai aš manau, šitą ir su kiekvienu įėjimu jaučiasi vis drąsiau ir, nu, ir tą, ką gali, tą bando padėti. Na, suprantam, kad čia kažkokių paslapčių atskleidinėti nereikia, bet koks galbūt būtų komandos planas, kaip kada keliausite į Slovakiją? Tai mes jau šiaip šiandien permėgom ir jau iš pat ryto ryte sėdame autobusą ir išvykstame į Slovakiją. Tai mūsų yra dabar artimiausias maršrutas ryto ryte. Šiek tiek praleisim ten keletą dienų ir tada vyksime jau į Slovakiją. Taip, mes šiek tiek į Lenkiją važiavome, nepaminėjau. Taip, tai važiavome į Lenkiją, paskui bus persikėlimas į Slovakiją. Tai va. Prieš pat dieną prieš jau oficialias rungtynės.